prieiti prie stalelio. O jeigu ne, tai viso gero. Neatsidaro. Oh my god, tai kiek čia dabar užtruks? Ei, tai darykit ką nors, mums tai išeit reikia. Durininkė, kas vyksta, žmonėms reikia išeiti. Darykit ką nors, nesėdėkit. Eso, ko tu čia stovi kaip apučiuotas, gal daryk jau ką nors? Kas čia toms durims atsitiko? Jūs palaukit, neskubėkit, viskam savas laikas. Nu. Tai kas čia dabar atsitiko? Rengiamos palinti nemoka tą ką? Stumkit ir atsidarys tos durys. Einam, einam visi. Nagi, visi stumėm. Jūs nebestumkit. Nieko iš to nebus. Tu, krienė, tylėk iš viso. Sutvarkyk tas duris vieną kartą. Gerai, galit pasitraukti, man reikia erdvės. Gali minutėlę užtrukti. Čia kažkas nutiko spinai. Gerai, neatsirakina. Tai gal mes matom, kad neatsirakina. O gal kas turit atsitovą? O gal kas laužtuvą turit? Nu, neškusi, pas mane kišenė čia viską gali kasti. Bet laužtuvą, savo. Laužtuvą? Taip, tikrai turiu laužtuvą. Eik į kambariuką, kampe bus padėtas laužtuvas. Tik tais greičiau. Man reikia čia tvarką prižiūrėti. Atsiprašau, ar čia dar ilgai užtruks? Man rytoj lietuvių kalbos kontrolinis. O man rytoj pasimatymas. Nu patikėk, vaikėlį. Gali užtrukti. Ana, kad čia visą naktį pratūnojo. Kaip atsisės? Šit! Aški kokokos turiu. Sorry. Sako, labai gerai radis nuima. Jank. Atsargiai. Kerėpla tu. Aš nesirašu čia tau valyti. Sorry? Kaip jūs mane pavadinat? Jūs biškį pasitikrinkit, kur esat, okei? Aš. Amerikai gyvenau, tai ten visi to kokorą naudoja. Jūs tupit? Atsipeikit, tau čia mes ne Amerikoj dabar, o įstrygė bibliotekoje. Pas jūs gal iš viso tokių nėra. Tu čia man brangiojant Amerikas gal nevarai gerai. Ten, prie kiekvieno, McDonald'o, po biblioteka yra. O matosi, pati labai jau skaičius, kad Biblija dirba. Tai kada man skaityt, per tokias kaip tu, čia laisvos minutės nėra, ateina ir Coca-Cola ant pilstosi. O įdomu, ar pati esi nors vieną knygą perskaičius? Tai aišku, kad esu. Kaip manot, ko aš čia vaikštų, ką? Į darbus? Pasižiūrėt, ar ką? Nereikia man tų bernų. Aš Amerikai savo turiu. Tarp kitko, visai neseniai perskaičiau vau, angliškai. Tik nereikia, tokia ten ir knyga, kur moko Coca-Cola varžtus atidarinėti. Nu tuo tau košmar, nežino kas kai yra. Ten madų žurnalasgi, bent esi mačius kokią storumą. Galvoja, kad aš kažkokia tai tarnaitė, tik būti mirdamasi, ne? No, no, no. Tai gal gerai, kad aš čia bandau padėti, ką? Nes mane tai Anita išmokino Coca-Cola naudotis. Taip nereikia. Pabuvo porą savaičių Amerikoj, jau atsit nebemoka skaityti. Nebesimalink, negaliu klausyti. Gal jūs galėtumėte nebesipykti? Mes čia mokytis bandom. Iš tiesų, šitie barniai mums nieko nepadės. Man svarbus susitikimas ir norėčiau kuo greičiau darbą baigti. O mums tai nereikia anksčiau darbą pabaigti. Tik jums. Aš
tai prisėsiu, nes pas jūs čia kaip koks elementulėlis. Gera mintis, prisėskim, užverstą knygą ir tu užverstą knygą. Susikabinkime rankomis, susikabinkime ir melskimės, melskimės, kad tas durininkas mus išvaduotų iš čia ir nebereikės tų knygučių vartyti. Soliukas? O kas čia blogo pavartyti knygą? Na, o kas čia blogo, mesgi čia ir atėjom mokyti? Iš tikrųjų, o dabar čia mums visiems liepia susėsti ir melstis. Aš tai vart knygą paskaitysiu, man tai bent naudos bus. Va, ką tu skaitysi dabar? Ką tu padarai? Nereikėtų drastiškai. Negėda? Ai, tai vis tiek išėlis buvo nusidėlės. Reikėjo ją nurašyti. O jūs ar bent žinote, kokia dabar yra problema su knygomis? Kaip jų trūksta? Va, kai aš jau mokyklą, mes tas knygutės aplengdom, saugodom, kad tik kitiems užtektų. O čia pačios darbuotojas knygas plėšo. Taip, taip. O mes tai darydam lenktynės iki bibliotekos, kas pirmas pasims reikiamą knygą. Ir paskui negražinom po 2 mėnesius, kad antrą klasį neperskaityt vaiko. Aš tai tų knygų neskaitau ir neskaitysiu, ir galva neskauda. Taip, taip, kritikuokite jūs dabar mane. Bet ateis laikas, kai jūs plėšysitės ir mėsitės, kad tik ištrūktumėte iš čia, paminėsit jūs dar mano žodį. Bet tikėkime, kad nereiks man paminėti nei tavo, nei niekada iš čia žodžių. Ir visi gražiai išeisime, kai grįš mūsų nagingasis durininkas. Kur tos durininkas taip ilgai? Negi nesupranta, kad žmonės reikalų turi. O pavyzdžiui, man rytoj kontrolinis. O pas mane tai Anita praskrenda iš Amerikės. Čia ne mes kalbas, ko tų durų nesutaisio. Mes savo darbus tinkamai atliekam. Tai jau taip, atlieka darbus. Už talelio pasislėpus su muštinius valgot ir darbo valandų nebaigus išeinat kažkur. Aš tai žinau, kad... Ką? Koks jūsų reikalas? Darbas yra darbas, koks reikalas? Kur tas durininkas taip ilgai? O tai kur, sakai, išeina? Taigi, mitelį pas mūkanos varą duoną dieną, o tak šiandien. Skalbimo mitelį? Eik, skalbimą. Taigi, aš tavo kitokis mitelis. Žinai, tos kaip pasdaro jūtės, jie traukia pranosi, paskui švarva akis, vaikšto kaip zombi. Negali būt, aš ir galvoju, ko čia visi tokiam išsprogusiam akim aš. Taigi, va, dėl ko? Nu, ir va, pažiūrėk, matai, turbūt klientai laukia. Bet tai niekam nepranešiai. O tai kam aš pranešiu? Taigi, jau išsirinkysiu. Jau devynios, negerai, kur tas durininkas taip ilgai? Kas negerai? Vėluoja kažkur? Thank you.
aš vingiau. Tai kaip geras poštas. Čia pasi šiandieną gal kokia uždarų durų naktis, ne? Naktį, knygų kokie atgyja. Gal to negalima jų vartyti. Tai šitą glūšką, Petričia, atgabanai. Dabar patirt vartykis. Užgriot, stėpotis. Gerai, kad ne kokį Stevenų Kingą atvertį. Kerėplą. Tai ką man dabar padaryt? A tu gražu, nieko nedaryk. Leisk man tebi tėvui parodyt. Vėl teiksiu labiau nei Katrė. Katrė, tai čia šitai, šitai iš kūrinio. Nieko nesuprantu. Ką tu čia byloji? Bet man patinka. Aš ir išlevens ir stevens. Būsim porą kaip tvorą. Ką mysli? Galvoju, kad Katrė tau labiau tinka. Excuse me? Prašyčiau paaiškinti, kas čia vyksta. Čia ir dabar. Čia ir dabar. Naktį. Negalima būti bibliotekoje. Labai pavojinga! Kaip baisa. Aš kalbu rimtai, nebandyk atversti nei vienos knygos. Nebandyk atversti nei vienos knygos? Kaip nebandyk? Ką tu padarėjai? Ką atvertai? Nežinau, nusikaltimas ir bausmė parašyta. Bet tai kodėl niekas nevyksta? Šitą nebuvo, tu man. Paskaldysim truputį malto. Shit, my pants. Tu žudytas ar ligonis? Dar nesijaučiu pakankamai subrendęs, kad atsakyčiau šį klausimą. Ar lygo gimdo nusikaltimą? Ar nusikaltimas dėl savo ypatingos prigimties yra lydimas lygos? Kol kas atsakysiu paprastai. Regis visos aplinkybės man šiandien padeda įgyvendinti mano sumarimą. Padėta kirvi gerai. Juk anksčiau ar vėliau žinai, kad fanai viską įsiaiškins. Ir dar per teliką parodys. Jeigu apie tai prakalbam, žinot, kas yra Twitteris? Tai va, neseniai užsiregistravau ir jau turiu du sekėjus. Jie fanai. Iš tiesų, aš ilgai kamavausi, norėdamas rasti atsakymą į klausimą. Kodėl taip lengvai yra įsiaiškinami visi nusikaltimai? Bet tai, ką ketinu padaryti? Ne, nėra nusikaltimas. Todėl mano sąmonė išliks gyva ir aš padarysiu viską taip, kaip planavau. Na, nežinau dėl šitą. Kartą bandžiau iš parduotuvės pavogti tašką, bet užmiršau, kad vaizdo kameras yra ir apsauginis pagalba. Tokias visada gal. Jei ne protas, tai velnės! Čia ne juokas. Dieve, kas čia vyksta? Čia tu dėl visko kaltas. Aš? Jis kitą kartą durų žašykit, kad jeigu čia eisi, mirsi. Jeigu mes dėl iš viso bus. Ei, o gal paskambinkim pagalbai? Ir ką pasakysim, kad užstrigom bibliotekoje ir pamišim su kirviu, kuris išlindo iš knygos, nori mus nugalavyti? Kad durininkas dingis be žinios ir kad dar laksto kažkur meilės apagintas vingių jonas? Taip pagalvoti, kad girta, arba meluojant, arba girta meluojant. Na tai ką dabar daryti?
tai gerai sugalvoji. Kai nematė? Ne, šią techniką panaudojau prie savo du buvusius vyrus. Gerai, užteks bus informacijos perteikus ir spros mano vaizduoti. Geriau pasakyk, kaip ten romane baigė. Aš turėjau dėl savo kontrolinio. Jeigu nenugalavysim to psycho, mums galas. Skaitėt romaną? Ne, o kas ten vyko? Nu tokie bobai per kirto galvo ir ten visur krauji pasipylė. Pamatė dar vieną bobą ir tai sukirvi. Pagalvojo, kad tada gyvo ir dar kartą. O jeigu ten iš tiesų klykia bibliotekininkė, jeigu jos galva dabar mėtas vienam koridorius gali, paspėgintis kitam, tad aš tik dabar žaidžia golfas, aš sakiau, pavyzdžiui. Baik, nu. Ne, ką gali klausyti. Bet tu dar turi vieną idėją. Girdėjau, kažkas nešiosi miltelių. Taigi bibliotekininkė nešiosi. Kas iš to? Nu, taigi galim nuodyti Raskolniką, na, žinai. Tiksliai, nereik neškoti. Viskas čia vietoj. Va. Radu, radu na dieną, paltą kišenį. O kas radu? Tas manas. Aš jai sakiau, kad žinau, kas čia pasako žaidimui. Apie narkotikus, bibliotekininkė jos platina. Stiga, bibliotekininkė narkotikų prekiautė, rūkininkas kleptomanas, valytoja vyrus galavė. Jis čia dar kažką pasakyčiai sukirvė. Padėtų pienburnė. Ei, kur jūs visi? Taigi, atsinar. Na kaip, pavyko su Chlokė? Ne, Chlokė įsipylė gilimą ir visą gilimą išgriaužė. Aš taip ir maniau, kad tavimi negalima pasitikėti. Tai kur tiek ilgai buvai? Nežinau, ten buvo taip tamsu, kažkokius garsus girdėjau, lyg arklys. Na taip, baigsis tragedija viskas. Iš pradžių Jonas, tada Kirvis, dabar arklys ir galiausiai Šakas. Tai jūs gyva? Žinoma, kad gyva. O kodėl turėčiau būti negyva? Juk Jonelis tai niekam neleisti mane skriausti. Ar ne taip, Jonai? Niekam nelaščiau skriausti savo gražuolas. Ko jūs vaištot, kaip trinkti? Trinkti? Mes netrinkti, mes įsimylėję. Tokio nastavus vyrų kaip Jonelis, neįsižybrės. Na ką aš galiu pridurti? Mano tėvas visą laiką sakyda, kad aš žalės iš liemens ir iš stomens. Dar žemės turi, tai nesvieta pabaiga. Pamilau mergalą iš pirmo žvilgsnio. Iš tikrųjų, tai ir aš Jonelį pamilau iš pirmo žvilgsnio. Juk jis toks žavingas. Tai pasižiūrėk antrą kartą. Mane buvę vyrai irgi mylėjo iki pat vestuvio. Tiesa, mes su Jonas pradėjom žėlintis. Ha, dėra, negilėklas. Ir dėlėklas, tu nepastebė. Reik tai padaryt, kuo greičiau, kad tėjus mane lieptų tam trasėti. Kalba dabar, sarbandatyvą amžiaus.
knyga? Man nieko nudavė. Šią nakt mirs tik vienas. Tada tai būsi tu! Kaip triste trukdyti mano sužadėtuves? Gal nesuprasim. Vienu tiek šis. O, poliai, jau mokinai, jau visą.